Sveiki visi investuotojai, spekuliantai ir visi tie, kurie nori tapti jais. Aš tokią mintį senai kaip brandinu ir, kaip pasakyti, ne tiek brandinu, kiek pats apie tai galvoju. Pavyzdžiui, aš kaip techninė analizė, kur mato dabar šitas grafikus, tai čia yra akcijų ar bet kokių kitokių instrumentų, tai iš viso net nėra skirtumo, ar tai bus akcijos, ar tai bus nafta, auksas ar kriptovaliutos. Iš esmės nėra skirtumo, tai yra instrumentas, toks kaip labiau paremtas statistika, kai tu priiminėjai sprendimus arba investuodamas, arba spekuliuodamas. Ir šituo reikalu iš tikrųjų užsiminėjau labai senai, gal iš tikrųjų bus daugiau negu kokie 20 metų. Ir tikrai, man atrodo, kažkur pradėjau kokiais gal 20-ais. Ir, esu sukaupęs didelį patirtį, iš tikrųjų, ir žinau, ir daug ką pamiršau. Ir ką vieną supratau, kad praktiškai, čia yra instrumentas statistika ir, kaip pasakyti, tai nėra kažkoks krištolas, kuris tau pasakys, ką ir ateitį, ką reikia daryti, nes jeigu iki šiol istorija statistika buvo tokia, tai gali būti ir kažkiek. Tačiau statistika ir tendencijos, jos, kaip pasakyti, leidžia priimti gan teisingus sprendimus. Ir šiaip tai kiltų klausimas iš to mano dabar pasakojimo, jeigu tiek turi žinių, jau toks esi, kaip pasakyti, protingas, gudrus, tai kur tavo milijonai. Ir aš iš tikrųjų labai dažnai pats mąstydavau, kodėl, kas atsitinka, kur čia yra bėdos. Net jeigu parodyti šitą, aš tokį dabar, kai esu atidaręs, tokią pačią paprasčiausią sistemą, kuri yra, aš ten tokia YouTube'e esu įrašęs, galėsiu paskui įdėti dar tokią medžiagą, kur iš tikrai yra labai pelninga ir, tokia paprasta. Nes, pavyzdžiui, čia aš ją galėčiau išmokyti bet kokį žmogų, ten kokį porą valandų, kaip jį veikia ir bet kas iš tikrųjų ją galėtų išmokti, nes šita, kaip pasakyti, ta sistema tokia yra, net beždžionė ją galėtų valdyti. Ir čia iš tikrųjų nereikia tiek daug nei nieko, nei ką, kaip įmatot, čia yra toje sistemoje viena linija yra ir čia šalia eina kita kainos, tokios raudonos brūkšnelis tą laikotarpį krito, žalias kilo, kad nesigilinti, tai iš tikrųjų ne apie tai esmė. Esmė, kodėl, daleiskim, turint tokią istoriškai pelningą sistemą, nepasiseka, kaip pasakyti, įvykdyti, realizuoti savo sėkmingos investicijos. Tai čia tokia, kaip paprasta dar norėjau užbaigiant sistema, atrodo tas grafikas paprastas, jis gali atrodyti toks kaip meno kūrinys. Ir baigiant mintį norėjau pasakyti, kad iš tikrųjų kuo sistema paprastesnė, kuo ir tuo jį geriau veikia. Esmė atsitinka, kodėl nepavyksta to padaryti, yra iš tikrųjų labai paprasta ir banali. Pavyzdžiui, jeigu tu nusipirkai kažkokį instrumentą, ar tai akciją, ar tai šiuo atveju čia matos bitcoiną, nusipirkai už kokią 50 eurų nusipirkai. Ir liaudiškai sakant, tave nelabai kasa, kaip pasakyti, ir galim prognozuoti kokią visą evoliuciją. Pavyzdžiui, čia kaip sistemą nusipirkom, ten čia kiek rašė 19 000 ir praėjo kelios savaitės, tau jau pakilo iki 24, dar praėjo, dar daugiau pakilo. Ir, kaip pasakyti, jau iš 50 eurų gal pasidarė ten koks, imkim ten 80, čia džiugu, smagu, viskas gerai. Bet tavęs iš tikrųjų nei labai ten jaudina, nei labai kažkas atsitinka. Kitas variantas, čia nusipirkom, čia kilo, čia pradėjo krist. Irgi 50 ten kokią eurų nusipirkom, tai ten vietoj 50 paliko 30, ten nusispjovė, šūdas ir viską jau numetė ir baigiai visą tą. Tačiau yra esmė kita. Esmė yra ta, jeigu nusipirksi kažkokių akcijų ar ten kriptos valiutos už tiek, kur tave iš tikrųjų realiai pradės kasyti, ta suma, matot, yra visiems skirtinga. Vienam, kaip pasakyti, gali būti kartais ir 50 eurų labai daug, kitam gali būti ir 50 000 eurų, kaip pasakyti, tokie kišenpinigiai gali būti. Visokių yra žmonių, visokių, vieni labai turtingi, kiti mažiau turtingi, bet esmė eitų apie tą, kai tu nusipirki tiek, kai tave iš tikrųjų pradeda stipriai kasyti. Tai
Tai va, todėl baigiant noriu pasakyti, nežiūrint į tai, kad va, šita sistema mano kokia yra labai paprasta, ji tokia labai lėta, nuobodi yra ir čia va, kaip va, ta kiekviena žvakutė, kai sakiau, įtęsęs, savaitę tęsęs ir jie tikrai, nu, galima net beždžionę išmokyti, kai dirbti, bet viskas priklauso nuo psichologijos ir viskas priklauso nuo to, kad patikrinti savo psichologiją, kiek tu esi investavęs savo pinigų investavęs. Ir todėl aš tikrai galiu pasakyti, kad čia šitoje situacijoje, jeigu nori, kad pavyktų, protas jis paprasčiausiai turi dirbti toks kaip kompiuterio, kaip roboto protas turi būti. Čia neturi būti jokių emocijų, o tą iš tikrųjų pasiekti yra labai labai sunku ir tą iš tikrųjų gali padaryti tik vienetai. Todėl dažnai, kaip protingi žmonės ir sako, geriau net nepradėti. Tai ta prasme, aš tos žmonės labai suprantu, jie iš tikrųjų yra giliai permastę tą situaciją, jie supranta, kas bus. Aš net, kaip pasakyti, kas gali susitvarkyti su tuo, tai iš tikrųjų yra nedidelis procentas žmonių, bet kas iš jūsų, jūs galit būti, kaip tik tas žmogus ir galit būti. O tas, kur irgi jis protingas bus, jis jau gali būti, kad permastė viduje, jis jau suvokia, nors tai, kaip pasakyti, aš manau, kad nemanau, kad taip yra. Čia greičiausiai būtų save patikrinti, pabandyti, nes iš tikrųjų, kol nepažiūrėjai, nepatikrinai, gal, kaip pasakyti, būtent jūs ir esat vienas iš tų nedidelių procentų žmonių, kur galit su tuo susitvarkyti. Va. Ir čia iš tikrųjų net nėra prasmės, kaip pasakyti, tikrintos sistemos, nes jeigu pražiūrėt visą istoriją nuo pat bitkoinų pradžios, jūs bet kas matytumėt, kad jį iš tikrųjų šitą labai paprasta įveikia ir veiks, ir toliau veiks. Bet kaip jūsų protas veiks, tai tik galit patikrinti jūs ir patikrinti tik su tokia suma, kuri, kaip aš ką tik sakiau, kur iš tikrųjų jūs pradės kasyti. Ir tada įvyksta toks dalykas. Paimkim taip, kad nusipirkom bitkoinų už 50 000 nusipirkom. Ir jeigu žiūrint į šitą mano sistemėlę, čia atėjo laikas, kad reikia pirkti, nes kaina kirto, kur aš rodau šitą violetinę liniją. Tai nusipirkom jų už 8600 maždaug. Ir mes tada tą laikom tą bitkoiną, kol vienu žodžiu kaina kirs iš viršaus į apačią, vėl violetinę liniją. Ir nieko nedarom. Ir kaip pažiūrėsim, labai smagus reikalas yra. Mes nusipirkom čia 20 metais gegužį matos ir mūsų reikėjo uždaryti poziciją 21 gegužį. Visus metus vienu žodžiu turim nieko nedaryti. Ir jeigu tai padarė, nusipirkom už 50 000 ir dabar pažiūrim, kiek daleiskim išaugo kaina. Išaugo kaina, čia imkim 500%. Tai patys įsivaizduojat, kokie tai yra dideli pinigai. Tai ir vienu žodžiu, jeigu tai buvo koks $50, tų eurų buvo, tai iš tikrųjų ir tai jau dideli pinigai. O jeigu mes, kaip pasakyti, pasimam tokią didelę sumą, kuri, nusipirkom nebūtinai, bet nusipirkom kažkur truputį vėliau, nusipirkom už 12 000 ir praėjo kelios savaitės ir iškart kaina nukrito iki 10 000. Tai grubiai praradom 20%. Ir tada, kaip mano sistema sakytų, kad nieko negalima parduoti, reikia laukti. Ir kaip tada atrodytų, 50 000 turėjau, iškart nukrito 20 000, tai yra 10 000 grubiai, bet turim 40, įsivaizduojat patys, kaip psichologiškai pradėtų, kaip tas viskas veikti. Ir čia nukrito, dar vėl jis kažkaip po truputį išliaužia, nervuoja ir matot, ta viena žvakutė, bet kokie tęsės, čia yra visą savaitę. Ir tave, jeigu paimtos žvakutės 1 savaitę, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 savaitės, 8 savaitės tave kiekvieną dieną terrorizuoja. Tu turėjai už 50 000, dabar beturi ten, daleiskim, 5, paskui beliko 40, paskui kokie 3-5, ir tu prakeikiai tą dieną, kai tu čia kažką pradėjai daryti, pardavėjai čia ir vienu žodžiu ir užbaigiai, nusprendėjai, kad tos linijos čia mėšlas, šlamštas, čia kažkas pasakė ir daugiau nekišiu nagų. Ir žiūrėkit, kas įvyko. Po to, kai tu pardavėjai šitoj vietai, kaina
vėl stipriai pakilo į viršų. Va. Nu ir pakilo vėl tos 500%. 500%, arba tie vadinami, kaip spekuliantai vadinami 5x. Nu, tai va, iš 50 tūkstančių 5 kart 5, tai va, įsivaizduojat kiek pinigų. Va, tik čia. Ir per visą tą laikotarpį, jeigu matom tą istoriją, atrodo, va, tikrai čia nieko nereikėjo daryti. Bet kai tu esi su savais, kai, va, noriu pasakyti, kai ten bus tik 50 eurų, nu, tai va, gal bus tada, o kodėl aš negalėjau už daugiau nusipirkti, kai čia, o kai krenta, galvoja, nu, gerai padariau, kad už tiek nupirkau, va. Tai va šitą aš parodžiau tokį va tą kilimą, tą vadinamas tas va kaip bulių rinka, tai čia labai stipriai kilo. Bet va prasideda kitur, kur, daleiskim, nu, pagal mano sistemą jau sunkiau būtų uždirbti, va tu čia, daleiskim, išėjai lauk, va čia nupirkai vėl kirto ir jį pakilo jau nebe tiek daug ir tau čia reikėjo parduoti. Nu tai čia va išeitum su kažkokiu nedideliu gal minusu arba ant nulio išeitum. Bet vis tiek, tu jau čia laukiai, imkim, čia yra 21 metai rugpjūtis, tu išlaikėjai tos savo visus pinigėlius, vėl 50 tūkstančių, vėl kiek 21 metai, pusę metų kažkur išlaikėjai ir tu išėjai, nu, gerai su nedideliu minusu, iš 50 tūkstančių padarėjai ten 45, tai va, įsivaizduojat, koks iš vėl stresas ir tu vėl pamirščiai, nebenori nieko daryti. Tai va, o čia kaina krinta, nu, aš dabar vėl nesigilinsiu, iš kainos kritimo irgi taip pat galima uždirbti, taip pat kaip ir iš kainos kilimo. Tai va čia, jeigu čia buvo 500%, tai čia va irgi ant kritimo galima vėl 500%. Tai ta prasme aš noriu pasakyti, kai suma tu investuoji tiek, kai tave pradeda drožti jau smegeninė, tau visai vaizdas atrodo kitoks. Nors, vat, kaip aš minėjau, šitą vat, sistemą aš galiu bet kokį žmogų išmokyti ten, nu, per keletą valandų ir jis viską puikiai supras, ką daryti. Tai va, toks išėjo video ir toks mano tokia išvada būtų, kad iš tikrųjų pradėti vat, su šito dalyku, nu, iš savo tikrai vat, ilgos patirties galiu kad iš tikrųjų labai reikia pasvarstyti ir gal iš tikrųjų net nelabai pradėti. Nu, ypač tuos, kas vat, linkę tokie azartiški žmonės yra, nes čia iš tikrųjų jokiam azartui vietos nėra, nes azartas čia vat, kaip tik pražudys. Čia vat, galima tik tiems, vat, jeigu jaučiat, kad turi tokį kompiuterinį roboto protą, tai vat, tie galit bandyti ir tai neaišku, kas iš to bus. Va. Tai va tiek, visiems sėkmės.